Labą vakarą, gerbiami Žemaitė. Yra nudrauga, nu nemaža čia mūsų susirink ir įteik jaunų veidų. Pas mumis nežinau, kume teik į bovę. A ne pirmą kartą. Norėtumėm, kad ne paskutinį. Labą džiaugamus. Tai šiandieną mūsų vakars, eilinis vakars, trečią mėnesį antrą dienį vyksta. Ir šiandieną mūsų tema į Daukantą Simoną metą. Ir bus iš dviejų dalių. Pirmo dalyje turėsim paskaitelę. Sutika mums paskaityti paskaitelę. Kursioka Daukantas Simonas ir Mickevičius Adomas epokų kryžkelyje. Tai čia bus gerininkienė Vida. Va. Istorikė. Nu, turėjom daug veidų ir mokinių, ir mokytojų iš Simona Daukanta mokyklas. Ir anei mums tokį spektakliok padarys čia. Labą dieną. Aš turiu tikrai labai mažai laiko. Paskaita truktų 1.5 valandos mažiausiai, bet mano viršininkas nuo antro kurso, Mindaugas Solbutas, man tiek neleidžia sugaišti, aš turiu jo klausyti. Tiesiog noriu pasakyti, kad labai džiaugiuosi bendravimu su jūsų gimnazija, su savo buvusiu studentu Mindaugu. Ir tai yra ilgas, nepertraukiamas procesas, kuris prasidėjo prieš 5 metus. Matote, yra data 225. Padarėm tada stendus, pristatėm. Stendai yra jūsų gaminti, čia kaip mano, bet yra jūsų stendai. Tie stendai buvo daug kur Lietuvoj, tame tarpe ir buvo Sankt Peterburgo šitoje ambasadoje tuo metu, žodžiu, Lietuvos ambasadorius Sankt Peterburge. Ta pačia proga buvo išleistas kalendorius. Manau, kad jis dabar yra retenybė, kadangi yra gavęs Sivinskio premiją, aš galėsiu paduoti mokyklai, tiesiog gali būti jo kaip eksponatas. Na ir tą darbą tesdami, praėjusiais metais turėjome konferenciją, tarptautinė konferencija, tai buvo Mintaujoje, nu, tai yra dabartinėje Jelgavoje, tai yra Simonui Daukantui, kai buvo toksai pasiruošimasis darbas šiam jubilėjui, buvo galvota į knygą, apie knygą, bet knyga truputėlį užtruko. Konferencija lietuvių ir latvių kalboj. Tai taip pat dalyvavo jūsų, abu du mokytojai, Mindaugas ir, žodžiu, nu, kartu vykome. Paskui, dar kaip sekantis darbas yra, aš tiesiog pristatysiu, tai yra irgi mokykla šitą knygą turi. Čia yra knyga iš Sankt Peterburgo dokumentų, aš dar spėjau iki karų ir marų surinkti labai daug dokumentų. Čia yra didelis vaidmuo skiriamas ir Simonui Daukantui, kadangi Eduardas Volteris pats pirmasis tyrinėjo jo palikimą Žemaitijoje ir paskui pats pirmasis apiparašė užsienio enciklopedijoje vokiečių kalba. Na, žodžiu, ir aplamai labai daug pastangų padėjo dėl jo įamžinimo. Tai va šita knyga. Na ir sekantis darbas, kaip sakant, manau, kad šito darbai nesibaigs. Taigi, į ką būtų galima atkreipti dėmesį, aš tiesiog čia esu labai daug prisirašiusi visko, kadangi visada prieš kalbant, turbūt kiekvienam mokytojui atrodo, kad tu nieko nebežinai ir tau reikia visą laiką kažką tai kartuoti ir atsiminti. Na ir žodžiu, taip, ką norėjau pasakyti, tikrai nepasakysiu. Jeigu norėsit į paskaitą mane pakviesit, tada jau galima bus 1.5 valandos kalbėti apie Simoną Daukantą ir Mickevičių. Skirtumas yra tai, kad čia negalima apie juos kalbėti atskirai, nes ir vieno biografija labai gerai žinoma Mickevičiaus, kito biografijos mes beveik nežinome. Nieko nėra apie jį daug žinoma iš asmeninių dalykų. Jis nelabai aišku, kuo ir kaip gyveno, mes galime kalbėti tik apie jo darbus ir apie laiškus, tai yra apie Simono Daukanto. Norint šitas asmenybės sutapatinti, apie jas kalbėti, reikia kalbėti apie epochą.
ir apžvelgti epochą yra nepaprastai sudėtinga. Tu penkiais žodžiais nepasakysi apie epochą. Vienas dalykas kalbėti apie epochą laisvos šalies. Pavyzdžiui, dabar mes esam laisvi, laisva valstybė. Yra žymiai viskas paprasčiau. Mes žinom, kas ką daro, kas ką negali daryti. Mes žinome, ką vyriausybė. Žodžiu, kalbėti apie epochą yra labai sudėtinga. Jos nepasakysi keliais žodžiais, keliais sakiniais. Kaip jau minėjau, vienas dalykas laisva šalis, o kita šalis nelaisva, pavergta šalis. Ir toje pavergtoje šalyje niekada tu negali kalbėti atvirai. Visą laiką turi turėti kažką užantyje, pasakyti, nepasakyti, galima, negalima, tuo labiau turinti reikalus su Rusijos imperija, kur visada visi įstatymai ir visa kita būdavo gan neaiškus, o dažnai ir dvipusiai. Taigi, ir kalbant apie šitą epochą, vat mano kaip istorikų, kadangi aš dabar prisipažinsiu, rengiu knygą, knyga vadinsis, bus epochos knyga, vadinsis nuo Simono Konarskio iki Simono Daukanto. Pagrindinis tos knygos herojus bus jo brolis Aleksandras Daukantas, kuris, būdamas gydytojų Hersono karo ligoninėje, Hersonos Ukrainoje, buvo sugautas, iškratytas, rastas laiškas ir jisai bandė nusižudyti, paskui buvo atgaivintas, paskui vėl bandė nusižudyti ir rezultatė nusižudė. Jis buvo jo jauniausias brolis. Buvo įmestas į Rusiją prie Hersono karo ligoninės, vieta yra žinoma, žodžiu, ir tada Simonui Daukantui likimas irgi tapo ir darbas Peterburgo senate, gaunasi gana problematiškas. Tai va, tai vat, kalbant apie epochą, yra nepaprastai sudėtinga šitie dalykai, ką galima aiškinti ir neaiškinti. Aš galiu pasakyti, kad jų biografijoje, Simono Daukanto ir Adomo Mickevičiaus, yra nepaprastai daug dalykų, kurie labai keistai sutampa. Atrodo, kad tie žmonės, juos skiria 5 metų skirtumas, čia yra vaizduojama jo gimtinė, va čia va, buvo namelis, žodžiu, kuris yra gimęs Zaosoje, Adomas Mickevičius, Simono Daukanto gimtinė mes matome pirmame stende. Žodžiu, jie kažkaip atrodo, kad visą laiką liktai gyveno šalia. Ir yra labai daug anekdotinių situacijų, nežinau, kiek jums visi šitą dalyką yra žinoma, jos galima kiekvieną priminti, apie kiekvieną papasakoti. Pavyzdžiui, kad ir paėmus tokį dalyką, kad pačią pradžią, nu, Adomas mažiukas, dar vos ne naujagimis, žodžiu, ant stalo padėtas, nukrenta nuo stalo, vos nemiršta, ir mama padeda jam ant krūtinės Aušros vartų ikoną, ikonėlę Madoną, ir jis atgyja. Ir vat atvykęs į Vilnių, jis pirmiausia lekia prie Aušros vartų, padėkoti už tai, kad Aušros vartų Marija jam gyvybę dovanojo. Jis vėliau apie tai rašys. Jis vėliau apie tai rašys ponė tada. Prisimins. Nu ką, Simonas Daukantas, mes nelabai žinome, ar jis buvo labai religingas. Tikriausiai, kaip ir visi lietuviais, be aišku, buvo tikintis, bet jisai kažkaip visą laiką kalbėdavo apie pilietinius dalykus. Tai taip sakant, kai kurių dalykų mes ne iki galo žinome, bet jis taip pat visą gyvenimą laikė Aušros vartų Marijos atvaizdą. Ir vėliau tą atvaizdą savo testamente paliko savo giminėms. Taigi tokie labai jokingi dalykai. Arba kitas labai jokingas, Simonas Daukantas su 10 rublių pėsčiomis įsieina į Vilnių. Na, reikia pasakyti, kad 10 rublių tuo metu buvo dideli pinigai. Iš jų buvo galima kelis mėnesius laisvai pragyventi, nusisamdyti būtą, tai vienas dalykas. O antras dalykas, daug kas tiesiog mėgo vaikščioti pėsčiom. Ir tų vaikščiančių pėsčiom buvo kiek tik nori. Čia greičiausiai yra legenda. Bet tokia pat legenda yra apie Adomą Mickevičių. Adomukas iš Naugardo, tėvas miręs, tėvas teisininkas, jis toks bedniokas, jis su brikelė žydų, jis važiuoja į Vilnių ir turi pištoletą ant kelių, nes Vilnius apsiaustas plėšikų, prie panerių jų užpuls, atims ten tuos 11 dukatų, kiek jis turėjo, viskas tragedija. Nu ir tikrai iš miško išlenda žmogus, jisai sustabdo tą žmogų, tada iš jo atima tą pistoletą, čia savas ir panašiai, irgi netradiciškai pateikė Vilnių. Taigi va, dabar reikia akcentuoti turbūt jums labai žinomą dalyką, kurių gyvenimo keliai susikėlė. 1814 metais, aš jau minėjau, Simonas Daukantas ateina į Vilnių ir įstoja į Vilniaus gimnaziją. Tai yra pati didžiausia gimnazija aplamai šitose mūsų šalyse, pati garsiausia, pati žymiausia, jis buvo labai geras mokinys, jis nori įstoti į universitetą ir jis įstoja į tą gimnaziją Vilniaus universitetu. Galima sekančią paleisti, ir įstoja tą gimnaziją, ir įstoja literatūros ir laisvųjų menų fakultetą. Na vat, o Adomas Mickevičius su pusteletu Vilnių pasiekė 1815 metais, po metų, bet jis neturtingas, tėvas miręs, a ką tuomet darydavo neturtingi studentai,
jūs turbūt puikiai suprantat, jie stengdavosi gauti vietas, kur būtų nemokamas mokslas. Ir štai Domas Miskevičius išlaiko egzaminus, jo konkurentas būna Tomas Zanas, jis jį pralenkė, jis gauna nemokamą vietą, žodžiu, ir tai yra, bet už tą nemokamą vietą tiek medikai, tiek Adomas, jis paskui turės atidirbti, jis paskui, kaip mes žinom, mokytojauja, jis turi atidirbti. Tai žodžiu, to nemokamo vietoj, tuo metu įstoja tą vadinamą mokytojų seminariją ir pirmas kursas yra fizikos matematikos fakultete, kaip nebūtų keista. Taigi, Domo Miskevičius mokosi tame fizikos matematikos fakultete, kaip žinoma, lanko Lelevelio paskaitas, jau tada jis su Lelevelio matomai susidraugauja su profesoriumi, na ir jis lanko tas paskaitas ir, žodžiu, ten, žodžiu, domės ir kitais dalykais ir vat baigęs tą pirmą kursą, jis perina 1816 metais, jis perina į literatūros ir laisvųjų menų fakultetą, o būtent į tą fakultetą 1816 metais įstoja Adomas Miskevičius. Dabar vėlgi kalbėt, ką jie darė, kur susitiko, kokius seminarus lankė, yra tokių iliuzijų, yra tokių pamąstymų, yra tikslesnių dalykų apie filomatų filaretų draugiją, kurie galėjo ir Adomas Smetovas Miskevičius dalyvauja, bet galėjo ir Simonas Daukantas dalyvauti, nes sąrašuose jo pavardė buvo. Žodžiu, tai čia galima jau būtų visiškai kita tema, kuria būtų galima labai daug kalbėti. Bet kas svarbiausia šitoje laikmetyje, tai yra romantizmas. Romantizmas turbūt va dabar, pavyzdžiui, iš jūsų turbūt va, mokinių, tikriausiai žinot, kokie nors tokie, nu, neįlynį, kuris ką nors įsimylė, dar ką nors ar ne, mergaitės. Vat sako, va romantikas. Nu, toksai, vat, drengtis biškis, sakysime, ne? Žodžiu, taigi romantizmas buvo toksai romantiškas, kur pirma yra jausmai, o parotas tik paskui, kad jūs yra svarbiausia tavo nusiteikimas, bet romantikai turėjo ir vieną dalyką labai svarbu, jie turėjo atlikti pareigą, pareigą savo tėvynį, pareigą savo pašaukimui. Ir va štai kalbant apie romantikus, jeigu kalbėtumėm vakarų Europoje, ta gadynė, pavyzdžiui, išeina ne vienas romantikas kariauti, ne vienas romantikas rašo eiles, jie turi tą visą savo esybę įderinti, nes yra svarbiau tėvynė, svarbiau laisvė, o tu pats toksai lieki galbūt truputėlį, nu kaip sakant, truputėlį gali nelaimingas su savo jausmais, nes tie jausmai ne visada būna sėkmingi, kaip yra Adomo Miskevičiui, nesėkminga meilė ir taip toliau ir taip toliau. Vat čia viena iš auditorijų, kurioje mokysi senajame Vilniaus universitete, na ir žodžiu, taigi va, ir vat gimsta ta epocha, ir toje epochoje gimsta, žodžiu, žinoma, Adomas Miskevičius turbūt nebuvo pirmas, jis turėjo, kurie prieš jį rašė tą romantinę poeziją, tačiau 1800, aš jau labai skubu, 1822 metais, tiksliau gal 1821 metais, įvyksta neįlinis įvykis Vilniaus visuomenėje. Būtent Adomas Miskevičius parengė savo poezijos rinktinę, kurie dedikuoja savo draugams, Tomui Zanui, Ježovskiui ir Pranciškui Malevskiui, apie kurį galima labai daug kalbėti. Parengė tą poezijos rinktinę, susirenka prenumeratą, daugybė profesorių prisideda, studentų prisideda ir 1822 metais išėjo jo poezijos rinktinė. Aš jums patarčiau mokykloje pasižiūrėti, dabar neseniai Adomo Miskevičiaus muziejus išleido tą rinktinę lietuvių kalbą išvertę. Tai yra nepaprastai Geriko Žinauskinė straipsnė, kurie kalba apie epochą, nepaprastai gerai parengta knyga, tiesiog smalsumo dėlė pažiūrėti, ką reiškia. Aš jums primenu, kad romantizmas, Lenkijos romantizmas gimsta Vilniuje. Na ir žodžiu, toks neįlinis įvykis ir visa kita. Bet kas juos skyrė tuo metu Adomo Miskevičiaus ir Simono Daukanto, ką mes turime atsiminti kaip savo vardą. Nežinau, kaip savo Lietuvos vardą, kaip bet ką. Kas juos skyrė? Kokie prarajai skyrė Adomo Miskevičiui, jo epochą? Filomatos, filaretos, sakysim, Tomazana, Čečiota, kurie puikus buvo, kurie daug ką kalbėjo, panašiai kaip ir vėliau Simonas Daukantas, bet tuo metu to negalėjo realizuoti. Koks buvo paskutinis skirtumas? Ar jūs kada nors esat pagalvoję, vat ką mes turime atkreipti dėmesį, kalbėdami apie epochą?
Tai va, paskutinis skirtumas buvo tai, kad Adomas Mickevičius ir jo visą epoką skaitė, kad Lietuva yra praeity, kad nebėra jokio šanso, kad ta tauta miršta, kad reikia skubėti užrašyti tautosaką, surinkti visokias senienas, viską subėgioti, visą šitą surinkti. Tuoj po tai tauta nebus, tauta miršta. O jeigu tauta miršta, tai vadinasi, ir nėra dėl ko jos kovoti, ir jis savo laiškuose rašo. Na, žinot, mums reikalinga lenkų kalba rašyti, tuo metu universitete viskas buvo dėstama lenkų kalba. Ir mums reikia viską dėstyti, žodžiu, lenkų, nes tai ir kalba mus vienyje. Kalba mus vienyje. Žodžiu, Adomo Mickevičiaus skaitytojas buvo išsilavinęs žmogus. Buvo aristokratas, dažniausiai bajoriškus kilmės, išsilavinęs, kuriam ir ta poezija buvo tokiam kilmingiems sluoksniams. Ir štai kalba nyksta, tauta nyksta. Adomas Mickevičius ir vėliau skaitydamas paskaitas Paryžiuje, jie kalbės, kad lietuvių tauta yra praeityje. Tik vėliau vienas sykį užsimins, kad dar gal koks šansas yra. Nebėra tautos. Viskas, pražutys, nebėra dėl ko kalboti. O dabar Simonas Daukantas, žmogus iš, sakysim, iš tolimo regiono, iš Žemaitijos atėjęs, jisai visiškai ką kitą galvoja, jis negalvoja, jis daro. Ir štai 1822 metais, jo gali toliau, 1822 metais, štai va, darbai senovės lietuvių ir žemaičių. 1822 metų data. Tai yra universitete Vilnius spausdė laikomas rankraštis. Rankraštis, ne knyga. Jis knygos nebūtų galėjęs išleisti. Galbūt ir būtų galėjęs ką nors padaryti, nes buvo galvojama steigti lietuvių kalbos katedrą, bet prasidėjo filomatų, filaretų teismai, suėmimai ir panašiai. Ir štai jisai parašo pirmą knygą, pirmą Lietuvos istoriją lietuvių kalba. Pirmą Lietuvos istoriją lietuvių kalba. Lenkų kalba jų buvo. Bet čia vis ne vien tik tai parašo tą istoriją lietuvių kalbą, aš jau kalbu iš atminties, atleiskite, jeigu netiksliai, jisai jau ir numato skaitytoje. Ne šiaip savo rašo, bet kam. Vat, kad tu paimsi, kaip Adomas Mickevičius, plejada didelė, jo poezija labai populiari, visi skaitys, jam apie skaitytoje galvoti nereikia. Jis žino, kad tą skaitytoje turi ir jis jį turės. O Simonas Daukantas rašo, kad rašau ne dėl mokslininkų, ne dėl mokytų žmonių, bet rašau dėl mamų, kurios norės savo vaikams paskaityti apie mūsų Lietuvos istoriją, kad ką sužinoti, bet neturės iš ko. Neturės iš ko. Vadinasi, jo knyga turi skaitytoje, tai skaitytojams yra mama. Mama turės paskaityti, galės ir vėliau vaikas paskaityti. Jis galės skaityti, galės mokyti ir iš karto numatė skaitytoje. Ir dar vienas kitas dalykas yra, galbūt, taip sakant, tik irgi atkreipsiu dėmesį. Pavyzdžiui, lietuvių kalba. Lietuvių kalba tuo metu nebuvo mokslo kalba, raštų kalbų buvo labai nedaug, aišku, tarmių buvo labai daug įvairių, žodžių, visuomenės sluoksnėse, tokiose mokslinėse sluoksnėse, savaime, aišku, nebuvo paplitusi, viskas buvo lenkų kalba. Ir su ta lietuvių kalba reikėjo Daukantas, ko gero, pirmasis pajautė, kad kalba turi tokį lobyną, kad gali ką tik nori su ta kalba daryti. Ir jis vat rašo tuo metu savo įvadę, atsakau savo kernotojams, reiškia tiems niekintojams, kurie niekino, kad šitą kalbą galima rašyti visokius tekstus, kaip ir bet kokia išdalinta jau kalba. Išdalinta tai reiškia, kuri turi gramatiką. Ir jis rašo, kad viskas, ką galima kalbėti, kaip ir dabar, nu, pavyzdžiui, mane pertasikite, jeigu ne kaip jūs prie informatikos sėdėt, prie programavimą, kad jeigu viskas anglų kalba, ne? Pasakytų, bet kad lietuvių kalba nėra žodino, bet žodinas yra, jis netgi yra išleistas, bet mes kažkaip jo nesinaudojame. Na, va čia tik tarp kitko. Na, žodžiu, ir va toksai priekaštas buvo lietuvių kalbai, kad jis mokslui netinkama įvairiems dalykams, kad jis tokia prašiokų kalba. O štai atsiranda, kad gali rašyti bet kokią. Aš jau nekalbėsiu apie tai, kiek Simonas Daukantas sukūrė žodžių, kiek jis tą žodyną praplėtė, kaip jis visą gyvenimą dirbo su šita kalba, kalba, kad jam buvo pasakojimas, kad ne tai buvo istorija, faktografija, bet tai buvo pasakojimas. Jis tą istoriją kūrė. Ta jo istorija yra šiek tiek priimta, galbūt perteikta šiek tiek per pasakotoje, kad tu turi pajausti tą istoriją, ką kūrė, o nesužinoti kažkokius tai faktus. Taigi 1822 metai. Sakyčiau, patys svarbiausi metai mūsų Lietuvos istorijoje, žinoma, net metus Adomo Mickevičiaus tikrai čia
apie tai dėlinė kalba, bet lygia greta, kaip fiziškai to lygi lygiavertė asmenybė, stovi Simonas Daukantas. Toliau aš jums priminsiu puikiai žinomus dalykus. Kada jis persikėlė Sankt Peterburgą, jeigu paskui kas nors turės ir po spektaklio mes prie stendo galėsime prieiti, čia Domas Miskevičius jaunystė, kai jis persikėlė į Sankt Peterburgą, su dideliais sunkumais įsidarbino senatė, o kodėl jis įsidarbino Rusijos įstaigos vadinamą senatę. Turbūt jums žinoma yra, kodėl jis taip norėjo tą Sankt Peterburgą, tą valdantį senatą, pagrindinę Rusijos įstaigą, kur tiesiog jam buvo svetima, jam ir Sankt Peterburgas buvo svetimas, jis jo nemėgo. Kaip ir Adomas Miskevičius, nemėgo to Sankt Peterburgo. Kodėl? Todėl, kad ten, kada Lietuva patenka Rusijos valdžion, buvo tiesiog carienės rūpesčių pervežtas Lietuvos didžiosios kunigaikštysės archyvas. Jį iš Varšuvos atvežė Sankt Peterburgą ir tada jį Sankt Peterburgą įkūrė valdančiajame senate, surinko. O ką reiškia Lietuvos didžiosios kunigaikštysės archyvas iki 18 amžiaus? Tai reiškia teismai, dvarai, visokios dalybos, genealogijos, visokie nutarimai. Tai faktiškai visas archyvas, kuris buvo Rusijoje nepaprastai reikalingas. Ir Rusijoje buvo reikalingi žmonės, kurie galėtų dirbti prie šito archyvo. Ne bet kas galėjo dirbti, nes kalbos rašytos vokiečių, tenais pavyzdžiui dokumentai rusėnų kalba, dokumentai lotynų kalba. Rusija tokių universitetų neturėjo pasirengimo. Ir va tik galėjo po kurio laiko, žodžiu, kada jie tą archyvą sutvarkė, tada jam pradėjo vadovauti taip pat buvęs tremtinys, Pranciškus Malevskis, artimiausias Adomo Miskevičiaus draugas, ir jis pasikviečia pasidirbti Adomo Miskevičiaus Simoną Daukantą, kadangi jį pažinojo iš universiteto laikų. Simonas Daukantas pasimokęs literatūros fakultete, perėna į moralinių mokslų fakultetą, politikos ir moralinių mokslų fakultetą. Ten baigė magistrantūrą vadinamą, apsigina laipsnį ir tada kartu jie apsigina laipsnį su Pranciškų Malevskiu ir tada jie patraukė Sankt Peterburgą. Taigi va, 1822 metai, tada ta turėtų būti mums kaip kertinė data, kada tiesiog įsivaizduokit, kada kiek drąsos reikėjo, žinoma, ten ir buvo Simonas Stanevičius, ten eilės buvo Dionizas Poškas, mes galime apie visą plejadą kalbėti, bet drąsiai pasakyti, kad tauta yra, kad kalba yra, kad ji nepražus, kad jūs šiandien neskėskit nesąmonių, kad viskas yra ateityje, kad mes turime ateitį, tai buvo didelis labai žygdarbis, sakysim, tuo metu padaryti, kada nusiteikimas tame tarpe, tai buvo priešiškas. Tai va, tai 1822 metai. Dabar aš tiesiog noriu jau tiesiog, kadangi mano laiko nebėra. Dar vienus metus galim pasižiūrėti, ką aš esu dėjusi, dabar nepamenu. Čia gimtinė, toliau ar pravarysime. Sankt Peterburgė, čia yra Rumensevo muziejus. Tuo laiku tame muziejuje Simonas Daukantas labai dažnai lankydavosi, nes ten buvo jo artimiausias profesorius Onasevičius, kuris ten gyveno ir dirbo. Tai yra čia vadinama Anglų pakrantė. Į Anglų pakrantę eidavo valdantį į senatą. Toliau aš įdėjau. Tai va, sustoju dabar reikia prie 1855 metų. Simonas Daukantas dirbo valdančiajame senate, reiškia, prie dokumentų, ir jis visus savo kūrinius, o jis rašė ir vadovėlius, ir vertimus darė, ir literatūrinius veikalus rašė, ir beletristiką, ir žodynus rengė, dirbo visose srityse. Jis yra pirmas organizuotos tautosakos rinkėjas, pirmas pradėjo užrašinėti kvalifikuotą tautosaką, reikalaudamas, kad būtų tiksliai viskas pateikiama. Jis daug ką darė pirmas. Jis visų savo kūrinius skelbė ne slapyvardėmis, ne savo pavardė, nes turbūt buvo pavojinga, kad kas nori žinotų, kad yra toks Daukantas ir tiek daug daro. Taigi jo visi kūriniai išleisti skirtingom pavardėm. Va štai va, tai yra pirmoji Lietuvos kultūros istorija, būdas senovės lietuvių, kalnėnų ir žemaičių, išleista Laukio pavardė. Išleista buvo 1846 metais, buvo išleista su caro leidimu, tai yra su cenzūros leidimu, nes kalba nebuvo uždrausta ir ta knyga buvo platinama ir Lietuvoje, Valančiuose platino, kiti turėjo, tai yra pirma mūsų Lietuvos kultūros istorija. Taigi dabar noriu pabaigti 1855 metai, apie kurią galima vėl kalbėti daugybę įdomių dalykų. 1855 metais Simona, tai yra Adomas Miskevičius, kaip žinoma, jisai prieš sukilimą jam pavyko pasprukti. Jisai pabėga iš, žodžiu, per Rusiją, jisai, žodžiu,
pabėga į Vakarų Europą, jis šiek tiek pasimala vairiose vietose, Drezdene, dar kai kur kitur, Lenkijos niekada nebuvo, na ir jis pakanka į Paryžių. Paryžiuje paskui jis dėsto, šitai dėsto aukštoje mokykloje, žodžiu, praktiškai jis įkūrė Paryžiuje. Paryžiuje jis veda, žodžiu, sukūrė savo gyvenimą ir Paryžiuje užsima taip pat visuomeninė veikla. Tačiau tai, kad jis nedalyvavo sukilime, nebuvo sukilimo narys, į visą laiką slėgė. Ir viena yra žinoma iš atsiminimų, kad vienas iki jį, žodžiu, Paryžiuje buvo labai daug lenko migrantų, jį užspaudė, na vo, tu dabar rašiai Konradą Valenrodą, tu rašiai pilietinius kūrinius, o kodėl tu nekarevai, kodėl tu sukilime nebuvai? Tai jis yra vienas iki atsakęs, ar būtų geriau, jeigu aš būčiau miręs? Žodžiu, jis ne, bet juo nuoskauda visą laiką jaučia. Iš tai, kada prasideda revoliucija, jis bandusi jungti revoliuciją, bet ten jam nepavyksta. Ir štai 1855 metais prasideda karas, Rusijos-Turkijos karas. Ir tada Adomas Mickevičius, jau būdamas, žodžiu, vos ne 60 metų, žmona jau tuo metu buvo miręs, lieka 6 vaikai, jis metė viską ir jis traukė į Konstantinopolį. Tai yra dabartinis Stambulą. Jūs dar truputėlį palaukite, aš taip pat baigsiu. Į dabartinį Stambulą jisai ir nuveda, kaip rašo atsiminimuose, važiuoja jisai denyje, reiškia, jisai plaukia, toks jisai tuo metu atrodė seniokas, apsirengęs labai keistą aprangą, jis visą laiką kažkaip naudodavo tuos senovinius rūbus, žiūri į dangų. Nu, jis atvyksta į Konstantinopolį, tai yra Stambulą, ir jis bando sutaikyti susipriešinusius žmonės tarpusavyje, kad paskui galėtų sujungti visą vieną vietą, kad atvyktų Lietuva, kad sukeltų Lietuvo revoliuciją, kad prisidėtų ir kitos tautos, ir čia su Turkija bendrai, kad galėtų atkurti abiejų tautų respubliką. Tai štai, ir ta jo kelionė yra labai labai įdomiai prašyta. Jis patraukė į Stambulą ir, žodžiu, bando juos visus sutaikyti. Ir, žodžiu, tada, aha, matot, va, iš Stambulo tai yra patraukė Burgasą, nes ten Burgasė buvo karinė stovykla turkų, buvo įvairių tautų atstovų. Pažiūrėkit, va, čia Domas Miskevičius, o čia yra turkų raiteliai, žodžiu, kurie buvo netoli Burgasą, tokia buvo karinė stovykla. Čia yra matoma šunelis, kuris įvalaiką jį lydėdavo. Tai būdavo tiesiog kartu medžiojo, kartu važiavo, kartu valgė, kartu nesilaikė jokį gyvenimo būdo, visą laiką rūkė, nekreipė dėmesį maistą, nors turėjo labai silpną skrandį. Nu ir ką po to stovyklos, ją blogai labai pasidaro, jisai tada netenka, nu žodžiu, visiškai vos nebesąmonės, nuvyksta į Varną, iš Varnos grįžta Konstantinopolį, tai yra Stambulą, ten miršta. Nu, įvairios legendos plinta, kad jį nuodijo, kad kažkas yra buvę, ką, bet turbūt jis mirė paprasčiausiai nuo skrandžio visokio sudegimo, kaip rodo, užsikėjimo, ir jis miršta Stambulė. 1855 metų pabaiga. Dabar paskutinį momentą, kas atsitinka 1855 metais Simonui Daukantui. Tai va, Simonas Daukantas 1855 metais jau buvo grįžęs į Lietuvą, jisai kurį laiką gyveno pas Motiejų Valančių. Ir dabar, žinot, kai būna cenzoriai pasikeičia, atsiranda kitas cenzorius, kuris puikiai moka lietuvių kalbą, kuris turi šiokių tokių priekaštų Valančių ir dar sykį perskaito šitą būdą. Dar sykį. Ir ką jis pamato? Jis pamato, kad knyga ne apie praeitį, knyga apie dabartį, kad jis rašo apie padėtį Rusijos imperijoje, kad jis rašo prieš vergovę, apie vergovę, kad jis rašo apie tai, kad žmonės turi turėti ūkę, kad žmonės turi būti laisvi. Ir ten tiesiog jis randa, atrodo, 7 ar 8 sakinius, aš iš minties sakysiu žodžių, kuriuos iškelia kaip negalimus, kaip prieštaraujančius Rusijos valstybinė valdžiai. Tai ties sakiniai yra apie tai, kad moteris, pavyzdžiui, kad jeigu priešas užpuola, jos rengiasi iš puolimų, jos geriau nusižudys, negu pateks į nelaisvę priešui. Tai turite aprašant nuo kovą su vokiečiais. Rašo, pavyzdžiui, išsakinys yra, kad savo vaikų specialiai išveda į miškus ir kad miškuose jie ten su meškėjai, su kitais kovoja ir panašiai, kad mokytųsi kautis su priešu. Randa aprašymą apie tai, sako, va toks patarimas mirštančiam, tu geriau keliauk į vieną pasaulį, tu nepateksi nei maskolių, nei vokiečių, tu būsi ten laisvas aname pasaulyje, o čia tai tu esi nelaisvas. Nu, žodžiu, ką, ir tada pradeda ieškoti to Daukanto, jo neranda, nustato, kad kažkoks tai Laukio neranda, tokio nėra, Daukanto neranda, paskui randa, kad kažkoks tai Kantautas, valiktai pas Valančių gyveno, o Simonas Daukantas tuo metu jau gyveno Jansvirlaukoje, tai yra Jelgavoje, kur galvojo ten steigti kultūros centrą, žodžiu, tai vat, ir jo nenustato iš karto, kol nustato,
nustato, tai nustato, kad jis jau gyvena Kuršo gubernijoje, o Kuršo gubernijoje nėra tokios cenzūros kaip Vilniaus gubernijoje. Na ir knyga uždraudžia, kad jeigu bus rasta pas ką nors, tuoj pat apie tai pranešti, tuoj pat informuoti, ir kad knyga būtų išimta iš visos prekybos, iš visų namų, kad jos nebūtų. Tai pagal Merkį, tai ko gero pirma knyga, kuri patenka į cenzūrą. Tai yra dar prieš spaudos, tai yra dar prieš spaudos draudimą. Taigi va tokie du metai, kurie susideda. Ir dabar pačiai pabaigai, aš jums pasakysiu keletą dalykų, apie ką mes dabar kalbame. Tiesiog, vat, Mindaugas, truputėlį palauk. Žodžiu, Simonas Daukantas, kaip minėjau, jis kalbėjo apie ūkį. Ūkė tai buvo, turėjo būti laisvų valstybių, laisvų žmonių ūkininkų, žodžiu, bendra daromas, vedamas ūkis, visiškai laisvų žmonių, baudžiavos jokios nėra. Ir žodžiu, ir jie sudaro likti savo tokią santvarką, jis nevadina valstybė, jis vadina valstyje, žodis yra iš latvių kalbos, žodžiu, bet pagrindė laisvų piliečių bendruomenė ūkė. Dabar išėjusi nepaprastai puikiai knyga, rekomenduočiau kiekvienam ją pavartyti, va dabar neturiu poranką, tai yra Sauliaus Pivoro apie politinę Simono Daukanto pažiūrą, Sauliaus Pivoro knyga visai nesenai išėjusi, kuris tas pilietinės pažiūras atkreipia didelį dėmesį, į ką Simonas du pirmas sykį jis analizuoja, kokią literatūrą jis skaitė, tai buvo graikų pagrindė literatūra, tai buvo Ciceronas, tai buvo, kur būdavo kalbama apie laisvų piliečių bendruomenę. Jis pirmas sykį tos dalykus nustatė, studijavo ir pateikė. Taigi va, tai va ta laisvų piliečių bendruomenė, ne vergija, prieš vergovę laisvų piliečių bendruomenė. Taip, tai kitko prieš vergovę buvo ir kiti nusistatė filomatai. Tai dabar, žodžiu, jo to kūriniuose, kurios tik iš tikrųjų labai sunku skaityti. Dabar žinote, mes visi kylame į miškus, miškų gynybas, ar ne? Tiesiog įsivaizduojame, kad daug kas sako, kad va, pirmasis apie miškus pradėjo kalbėti Vydūnas, ten tai yra miško terapija, gydymas miškais, kaip dabar yra madinga sakyti, žodžiu taip. Tai va, kad Daukantas apie tai kalbėjo. Žodžiu pabrėžė miško naudą, reiškia, ir kalba apie mišką ne taip, kaip apie mišką, kaip taip pat apie žmogaus laisvės simbolį, sakysim, cituoju, bet ir tą naudą, kirtimą, atmetus, kas gali būti meilingesnių žmogui, kaip lysėtis po to ąžalų, liepą ar klevų, po kurio bočius, prabočius taip pat nuvargęs atsėjo, arba vaikščiojo tankmiai tarp leningų, lemeningų eglynų, pušų ir vinkšnų, kurios pačiam kitą kartą tyro neprietelius graudinant grakščią jo žmoną su kudikėliais nuo viso pikto saugojo. Arba kas išguldys ant galo tos mėgus, tą džiaugsmą, kuris junta žmogus liuosas, išvydęs taigi žalią lanką, arba išleiti apaugusį atvainikų apipintą liepomis, vinkštomis, skroblais, kurie slėpdami tą darželį savo plačiomis šakomis patys kukštais į padebesius remiasi. Aukščiausia laipsnio literatūra. Na, žodžiu, jūs atkreipė dėmesį, kad tuo metu lietuvių sodybos buvo apsodinamos pagal šventųjų girių pavyzdį, ąžuolas viduryje. Kuo arčiau namų, tuo labiau gamta sukultūrinta. Miškas Daukanto kūrinyje ir kūriniuose yra vyriška jėga, narsumas, o kiemas ir rytų darželis – moteriškas švelnumas ir ištikimybė. Tikėjo jis, kad atkūrus senasias gėres, užvedo sodus, pasklausykit, tauta, prisikels iš amžių miego. Dabar jis taip pat galvojo, kad ūkis turi gerinti ekonominę valstiečių padėtį. O tada atsiranda sąlygos morališkai tobulėti. Na ir žodžiu, o pats jis, jeigu mes įsivaizduojame, kad jisai buvo toksai sprendžiant iš nuotraukos, kur yra vienintelis piešinys išlykęs, toks moksliukas, toks visada rimtas, toks visada kažkoks tai susitelkęs, tai jisai buvo linksmo būdo. Vat aš pacituosiu, kad įsivaizduotumėte, žodžiu, linksmo būdo, visą laiką rūkė, turėjo tabakierką iš varliakaušio padarytą, iš kurios vaikščindavo svečius. Turėjo įprotį ją pakratinėti,
sukinėdamas mėgo kalbėti. Beveik visada buvo su fraku, kaip ir Adomas Mickevičius, prašydavo padainuoti, pamokėti, už ką sumokėdavo. Mokėjo visus kaimo ūkio darbus. Na ir žodžiu, kaip rašo jo vėliau, kad valgydavo su šeimyną papylėje visada stačias. Atėdavo prie stalo, už vienos ausies alupka, už antros papirosas. Alupka tai peštukas. Čia ant krūtinės kišenė popierius. Pasisem šaukštą, užkels koją ant suolo ir rašo popier ant kelio pasidėjęs. Buvo visada mislingas, mislio. Net bažnyčioje sitraukęs popiergalį kažką užsirašydavo. Mirė 64 metais gruodžio 6 dieną. Taigi, žodžiu, labai džiaugiuosi, kad, sakau, mielai ateičiau, jeigu pakviestų į paskaitą, nes yra ne tik ta viena tema. Mano tyrimas dabar bus apie Chersoną, apie Aleksandrą Daukantą, jo brolį ir panašiai, tai yra apie Ukrainą, nes aš išmaliau Kijevo, Chersono, Odesos, Kamenas Podolskos archyvus, dar, žodžiu, gerokai kitų visų neramumų. Žodžiu, yra tikrai neskelbtų dokumentų ir ten, ir pas mus. Tai va tikrai būtų gana tokie įdomios temos, kur galėtumėm pakalbėti apie epochą. Apie epochą gali būti apie Ševčenką ir Simoną Daukantą labai tiktų. Tai yra apie, žodžiu, apie, ne tik apie Simoną, ne tik apie Romą Mickevičių. Yra visai ir kitų asmenybių, kurias galima gretinti, nes epochoje būdavo daug panašumų. Taigi, o šiaip kalbant apie tai, tai yra tos asmenybės, Simonas Daukantas ir Adomas Mickevičius, sakysime, arba Adomas Mickevičius ir Simonas Daukantas, kurios padarė tiek, kiek galėjo padaryti universitetai. Sakysim, kiek padarė Simonas Daukantas, tai galėjo būti visas universitetas su katedromis, su visėlė dėstytojų, su visėlė kažkokių kitokių dalykų. Tokia didelė, sakysim, 9 barai, kuris dirbo, visuose baruose, kur reikėjo, tai yra milžiniškas krūvis ir milžiniška erudicija. Na ir baigiant pasakysiu, kad jis savo vargo pelę, tai yra taip ir prilipęs toksai, vat, kad buvo vargšas, neturtingas. Čia iš tikrųjų jisai gal taip labai blogai negyveno, jis atvažiuodavo į savo kaimą, atveždavo visokių dovanų, mėgdavo nupirkti savo seserims visokių papuošalų, tokių, mėgdavo truputėlį pažaisti, turbūt buvo gražus žmogus, linksmas žmogus, žodžiu. O dėl to, kad istoriko darbas buvo varganas, tu turėjai Sankt Peterburgo archyve dirbti po darbo, ir netgi uždarbiauti, jie visi ten truputėlį uždarbiavo, galbūt darydami genealogijas. Tu turėjai drėgnose patalpose, kaip jis sako, dirbti. Archyvų tuo metu laisvų nebuvo. Reikėdavo tos važiuoti kažkur toli, knygas labai pirkti, gauti. Tai buvo milžiniškas sunkus darbas, istoriko darbas tuo metu, nes nebuvo tai, kad dabar jie į archyvą dirbė, ir biblioteka to nebuvo. Žodžiu, tai vat vadino, kad vargo pelė visą tai, ką jis galėjo per gyvenimą sukurti, ką jis padarė. Jis ne visą laiką buvo patenkintas savo darbais, manė, kad jisai mažai padarė, turėjo turbūt kažkokį tokį nuoskaudą dėl įvairių tokių dalykų. Ir, žodžiu, tai va, tai labai džiaugiuosi, kad jūs tokią gimnaziją darote ir kad jūs dabar tą puikų spektaklį parodysite, kur mes jau esame matyti, irgi kalbėsite epochą. Apie epochą, ne tik apie tą vieną asmenybę, tą patį asmenybę gimė, mirė, čia taip sakant. Tai va, tai labai dėkuoju jums už tai, kad jūs pralaukite 45 minutės. Mėly žemaičiai, kaip visuomet, jeigu yra galimybės ir tikra yra žmonės, kad ir nusipelnė nuo žemaičių grupės, Seimo žemaičių grupės, aš turiu tokį galimybę pasveikinti ir padėkoti. Tai čia aš dabar ir perskaitysiu ton tekstą. Simono Daukanto 230-ieji gimimo paminėjimo metai padėka. Istorikei Vidai Girininkieniai. Už ilgamečius 19-20 amžiaus Lietuvos istorijos ir kultūros tyrinėjimus, domėjimasi 19 amžiaus romantizmo epochos asmenybių kultūrinė veikla, gilesnį Žemaitijos krašto atstovo Lietuvos valstybės atkūrimo pamatų statytojo Simono Daukanto kultūrinio ir mokslinio palikimo tyrimus ir sklaida įvairiomis straipsnių, kalendorių, leidinių ir konferencijų formomis. Ačiū Jums labai. Primenu, kas užmiršot, Žemaičių grupės Seime turi 23 žemaičius. Mūsų yra daug ir mes labai patenkinti ir daug kas pavydi Vilniui,
kad Vilnius turi savo tokią skaitlingą žemaičių grupę. Tai vat, ačiū mūsų palaikytojams, steigėjams žemaičių grupės ir ačiū, aišku, jums. Nu ir gėlelis nuo mūsų žemaičių. Laikas tarsi smiltis. Teka pro mūsų pirštus ir niekuomet negrįžti. Kai pirmą kartą išgirdau, nepatikėjau. Dabar žinau, kas tikra, to nesunaikina laikas. Kas netvirta, virsta dulkėmis. Tikrai! Prisimenu, skaičiau knygą prie nukrasto stalo ir pajutau širdį lengvą nerimą. Pakėliau akis nuo knygos, ant namo stogo tupėjo didelis žvilgantis juodvarnis. Žiūrėjo tiesiai į mane, judantį už lango, net loštelėjo atgal. Atnešė kažkokią žinią. Tauta sužinos, kokia kaina bus sumokėta
už kiekvieną pusę, kurį jis parašys. Parašys, kodėl tauta turėtų sužinoti apie mano vaiką, apie kiekvieną puslapį. Ne tik kiekvieną puslapį, bet ir kiekvieną žodį. Užmarštis būtų už vis skaudžiausia. Skauda, kai laisvas žodis negyvens miršta, kai atmintis pranyksta amžiuose. Žinojimas tai laisvė, o užmarštis tai geležiniai pančiai ant kaklo. Žinojimas tai laisvė. Gimė prieš 230 metų Kalviuose, eigulio Jurgio Daugavo šeimoje. Žemaitijo, kai Balano ugnelėmis trobės šviesdavo. Ta nuolat pučia vakarų vėjai. Jie nuolat pripildo žmonių širdis laisvės ilgesio. Tai vėjų ir juodvarnių kraštas. Tai kas jis? Kas jis? Didžiausias mūsų tautos sūnus ir vadins tautai. Simonu. Simonu? Daugpentu. Daugpentu? Simonu Daugpentu. Simonu Daugpentu. Tai buvo pirmas žingsnis. Netrukus vaiką apipuolė žodžiai. Jūras davo visur. Laukė ir gryčioj, po lovą ir ant stalo, priemeniai, dainelėje ir pasakai. Pasuoliai, verksme, gulėjime ir tyloje. Jo laukė žodžiai, buvo jis aplipęs, kaip duonos trupiniais. Koksai gardumas. Gardumas. Negint juos lūpom ketlė liežuviu, o kitą syk nešiotis kokį žodį per visą dieną ir sapnuot nakčia, kaip meilų žmogų. Kaip meilų žmogų. Arba skanumyną. Dažnai matydavau praskrenant paukščius. Tą kartą jie nutupė ant stogo, juodi ir žvilgantys. Išsigandau, maniau, tai pranašauja blogą, bet pasirodo išmintingi. Jie atnešė žinę mano sūnų apie jo likimą. Juk ne pas visus juodvarniai atlieka, o tik pas tuos, kurie iš tikrųjų turi savo likimą ir juo tiki. Juodvarnių lydimas, jis eis per gyvenimą. Aprašysiu jos nesuskaičiuojamus,
neįžengiamus eglynus, ažolynus. Prancūzų kalbos pradmenis, tikyba, rykštės varo protai galvą. Rykštėm nuplaktos, gimtosios kalbos grožį. Dėstoma tik lenkiškai, per pamokas ir tarpusavyje draudžiama kalbėti žemaitiškai. Nuobaudos už nepaisimą, viešas sugėdinimas, rykštės ir lupojimas. Ar nebausmė gimtosios kalbos netekti? Kol žodį turi, tol tu nebegintis. Dominikonų vienuolynas džiaugiasi, kad daugelis jūsų svajojate užsivilkti kunigo sutaną ir gauti klebonokę. Tai yra pagirti. Iš 180 mokyklų pasižymėjo 4. Vieną norėtume išskirti. Jis vertas padėkos dėl ypatingo aukštumo, gražios rašysenos ir galvotumo. Tai Simonas Daukantas. Širdį kaip peiliu perveria. Nekalbėti žemaitiškai. Juk neįmanoma svetima kalba apjungti dvasios kalbėjimą. Ir kaip sujungti kalbą su sielos virpesiu. Pasižadu savo nuo šio laiko gyventi vien tik tai dėlį gerą savo žmonių. Atpildyti savo darbų ir pastangomis tai, ko lietuvių kunigai ir kiti mokinti Lietuvos vyrai nedaro. Pasižadu. Pasižadu. Gal Matėjus, Daukantą, einate pešėmis į Vilnių. Ar vėliau išėjo iš gimtųjų karvių? Ir kas jį vedė? Ko jis ėjo? Nesuprantu jo priežasties ir tikslo. Ta rytą visi žemaitijos juodvarniai pakilo nuo medžių viršūnių. Ir kaip tik juodas debesis apsupo jo galvą. Jų visko mačiusios akys nustebusios žiūrėjai. Kada nuės? Kur nuės? Ir kada sustojo? Kelias dienas lydėjo į juodvarnių pulkas ir palengva, nutolus, vienas iš juodvarnių garsiai krankelėjo. Atsigręž, žmogau, į gimtąją pusę. Ir štai jos. Bus viskas taip, kaip nulemta ir numatyta. Ir štai jos, panerių kalvos. Ir Vilnius, Lietuvos širdis ir stiprybė. Ir moksladraugiai. Ir suvokimai. Svarbu, svarbiausia.
ir žemaičių. Darbai senųjų lietuvių ir žemaičių. Ne dėl mokytų vyrų ar galvočių aš jau, bet dėl tų motinų, kurios geba dar savo vaikams ir darbus jų bočių prabočių pasakot. Ilgus vakarus praleidai prie žvakės ir knygos, neturėjai minčių. Kam tavo darbas naudingas, kam? 100 metų tik rankraščių bus. Nežinau kito būdo mylėti Lietuvą. Man sako, kad Lietuva užgesusi žvaigždė. Nėra jos pasaulio skliaute. Bet aš regiu jos šviesą. Dabar savo norų važiavo į Rūškaną šiaurę. Kur tai matyta? Iškeisti karjerą, algą, šiltą vietą į svetimą į Rūškaną šiaurę. Aš nesėdėčiau štulpint vėjų drėgname ir šaltame Rusy. Supras, tenai gulėjo didžioji mūsų atmintis. Pagrobta Lietuvos metrika. Tai perskaitai ir sugrįžai. Tai koks čia darbas? Prisirakino prie jos ilgiems metams, kaip vergas prie girdų. Savo tautos istoriją po kruopelį buvo jos akis. Buvo mažuoju krišteliu nuo tos rankos, kurią kada nors jį paims savo istoriją. Žemaitišką istoriją. Tai vėl visą dieną prie šitų. Ne jūsų darbas, Simonai, ne jūsų. Šalta, dulkės, drėgmė. Geriau eitumėte į tą savo Lietuvą. Lietuvos istorijos nėra. Prie jos reikėjo brautis gudrumu, kantrybę, rizikuojant. Turiu taisyti tai, kas suklastota. Kas suklastota? Ir mano tai istoriją sukursit? Iš tupinių užkaskite į žemę tai, kas mirė. Nemirė dar. Nemirė. Gyvo užkas nori. Supranti? Dirbsiu, kol gyvensiu, kol plunksną nulaikysiu. Turėjai gerą ateitį. Nėra ko skųstis. Kaisi sąmoningai. Tai ką tu naujo parašiai? Simonai, reikia nusisvilinti. Užduomis idėjai, krepždėjai. Noras didis, jėgos smegista. Simonuk, kapšas kelvas. Užsisiu. Taip, nieko ir neturi. Nei namus, nei artimų. Lietuva, mano prieglobstis. Aš kitokius namus statau. Istorijai. Namus, jos laisvę ir žygius primindamas. Istorija yra tik tada, kai ji gyvena mumyse, kai mumyse namus suranda. Istorija žemaitiška. Kartokite garsiau. Istorija žemaitiška. Štai ji, tautos paminklas. Istorija lietuviška pirmoji. Tai buvo didelis darbas, tačiau už jį didesnis buvo suvokimas, kad istorija tai atmintis, be jos nėra žmogaus. Todėl Daukantas ir prašė,
visų savo gyvenimų pratesti, bent dieną prailginti atmintį, tautos atmintį ir nenustoti dirbti. Ilgainiui sveikata pašlyja. Kaip tą baudžiauninką plakė gyvenimas vargais, ligom, nepritekliais, o jis vis rašė, vis krepždėjo, lyg pelė prie būdų. Atrodytų gražu to Lietuvoje, tačiau dabar laikai kiti, kiti ir papročiai. Ne dėl savęs rašau ir nemokslingiems vyrams, bet žmogui paprastam ir moterams prie lygių, kurios jau nuo seno mūsų papročius vadovė, sergėjo kalbą, būdą, taurų gerų užlaikę, įdant vaikams ir nūnai tėvynės meilę žietų, žadintų siekti dorybės. Siekti dorybės? Nieko saušti, man to nereikia. Mums nevalia gyventi taip, kad ir kaip sunku būtų, mums nevalia. Privalome gyventi dantimis į savo žemę, kalbą, būdą įsikirtę. Supranti? Daukanto sveikata buvo pakirsta sunkaus darbo, sugadinta naktinių sėdėjimų, vargų, rūpesčių, Lietuvos ilgius. Atidavė jis viską. Žemaitijoje juodvarnį pasitiko į pulku, leidusi žemyn, kilo, vėl leidusi, vos ant peties. Antanas Dagys. Aš. Istorija Lietuvos.
Antanas Vaineikis. Jonas Bulvys. Jonas Varnas. Simonas Daukantas. Keistuolis Daukantas. Taip, aš. Daukantas, Daukantas, dėl to ir Daukantas. Sumaniau savo knygas vis kitais vardais pasirašinėti. Tegul žmonės mano, kad Lietuva dar yra, jei raštininkų turi. Gal per ankstyvas paukštis buvo, ne nuo tos šakos čiulbėjo, ar nenudžiūvus ta šaka buvo? Gyva ta šaka, gyva, aplaužyta, kardais apkapota, istorijos apdeginta, bet gyva. Gyvybei tolgi atmintis.
ateis karta, kuri nebijos ir nesigėdins ištarti Lietuva. Jeigu sykį gimėjai, tai žino, kad poilsio neturėsi, kol yra Lietuva. Kitos išeities nėra, kol yra Lietuva. Turėm dovanėlių. Ai, bet ir turėm dvasinių dovanų, įskanių dovanų. Ir padėkos raštas nuo mokytojų namų. Simona Daukanta gimnazijos bendruomenė pasirašė direktorius šitų namų, direktorius Paulius Jurgutis. Nauja išrinks. Bet konons čia parašė, mes anam taip jau pašnipždėjom, kon rašyti. Taip, kad ir mums biški priklauso. Nu, žodžiu, dėkuo už tau renginį, kon čia mums padarė visims. Ir išvardina, kam čia ypatinga mokytojams ir Danutei Filipavičienei, lietuvių kalbos literatūros mokytoja. Prašom. Mindaugui Olbutui istorijos mokytojui. Edvardau Čiaponiau. Čiaponiau muzikas mokytojui. Ir Daivai Savčiukieniai, direktoriaus pavaduotoja ugdymui. Va. Su kūrybine išmone prisiliesdami prie Simono Daukanto kūrybinio ir mokslinio palikimo praplėtėte mūsų visų pažinimo lauką.
tuo pačiu stiprinate savo gimnazijos mokymo ir ugdymo turinį Lietuvos ateičiai. Direktorius. Pavaduotai ugdymo. Tas ugdymo laba ger žodis. Jeigu jau Dvarneikį čia atskrėda, reiškia teisingą ugduot. Įsiprašiau ir aš porą žodžių. Nu, žinot, prisiminiau laikus, kad buvau vaiką teisų kontrolierį, 5 metus po mokyklas važinėjau, daug kon mačiau, bet tuo, ką šiandien pamačiau, nu, tikrai tai yra nepakartojama. Išauginot pats kūrinys, idėjai, mintis išsakytas, tai čia aišku, mokytojų darbs yra. Bet čia yra visi tokie artista, katru ateitis tikra turbūt bus labai sėkminga. Ir aš pagalvojau, kad aš žemaičia mūsų, tim 23, kaip sakiau, pasakysiu, kad jūs turat, mes turam sugalvoti, kaip jūs galėtumėt ir Seimų, tim negeriečiam kartas, katri būn, ir geriečiam katri ir parodyti, ir po žemaitėjai pasivažinėti. Ta pidarysat? Gera tada. Nu vat, jekon dar aš galėsiu ir padėti nuvažiuoti į kokį miestą. Iškart pasižadu. Ir saldainių. Girdėjau vaiką, sakė, čia vaiką bus. Žiūrų, ką vaikų nėra ir sauginių beveik. Nu, bet saldainių neatsisakys, atsakė, saldainių reik. Nu, čia Seima saldainė. Gulbių kaime yra stogastulpis. Katroje yra iškalti Simono Daukanto visi 18 pavadinimo nuo. Ir kai žmonės sustoja, klausim, kas čia yra tokia. Ir visi skaito 18 tų reiškia, pavadinimų ir nelabai supranta. Čia viena Daukanto reiškia sinonimai. Tai gerai, nebeaušinsim burnos, dėkui nuoširdžiai, sudrebinot širdis. Būkit ir toliau tokie skraidantis, nenurimstantis. Čia perduodu Mindaugui. Pyragą. Visiems. Čia kavai. Gilių kavai iš Daukanto ąžuolyną. Ir va čia dar. Jo. Vieną minutę. Jis, kai mirė mama, jo, jis užsakė paminklą Sankt Peterburge ir tas paminklas yra Lenkimų bažnyčioje. Tai buvo 1843 metais, tą paminklą atvežė Sankt Peterburgo. Žiūrėkite, 1843 metais, kaip jūs galvojate, kas ant paminklo parašyta yra? Aišku, mamos vardas, pavardė, parašyta, kad mama 1795 metais kartu su vyru ir trim dievereis, tai yra vyro broliais, nešė sukilėliams prie Liepojos maistą. Vadinasi, padėjo sukilėliams, įkrito į griovį, nu žodžiu, faktiškai dalyvavo sukilime. Kaip rėmėjas, kaip jums atrodo, ar nebuvo drąsų taip parašyti ant antkapinio paminklo carinės valdžios metais, po to, kai jo brolis nusižudė, už įtarimą dalyvavus, bendravo su Kanarskio sukilimo dalyviais. Juk buvo pakankamai drąsų tai parašyti. Tai liūdė jo pažiūras drąsą ir panašiai. Tai va čia va, tas paminklas jis yra, jį galima pasižiūrėti, jis yra Lenkimų bažnyčioje. Dabar va, viršelis Adomo Mickevičiaus poezijos, ar ne? Skiria Janui Čečiotui. Čečiotas labai panašus savo biografijai Simono Daukanto ir truputėlį tuo, kad jisai užrašinėjo dainas baltarusių kalba. Ir vienas iš pirmųjų pradėjo jas skelbti vertimuose lenkų kalba. Čečiotas Janas, baltarusių poetas. Tomas Zanas, garsusis, Josefas Ježovskis, filmato draugijos iždininkas ir Pranciškus Malevskis. Va, iškelta Pranciškų Malevskiui, teisininkui. Vėliau jie veda seseris, tampa draugais, bet Pranciškui Malevskiui, rektoriaus sūnui,
pavyksta įsidarbinti valdančiajame senate, trečiajame departamente ir jis pas save kaip metrikanto padėjėjų, reiškia direktoriaus padėjėjų, jeigu taip sakysime, pasikviečia Simoną Daukantą ir kitus pasikviečia dirbti prie Lietuvos metrikos, nes ten reikėjo kalbų. Ir vat jis tampa Simono Daukanto, kaip sakysim, viršininku. Nu va, čia dabar laikotarpis atsispindi, va, universitetas, ar ne? Adomas Mickevičius, va, Pranciškus Malevskis, jo būsimas viršininkas, ir čia du patys garsiausi, sakysim, to meto profesoriai Joachimas Relevelis ir Onasevičius Ignotas. Tai Onasevičius Ignotas, mylimiausias jo profesorius, jo paskaitas Simonas Daukantas labiausiai mėgo. O Lelevelis pasirinkdavosi studentai, rinkdavosi profesoriai, jis irgi visą gyvenimą gyveno vienišas, neturėjo šeimos, rinko biblioteką, rinko žemėlapius ir savo didžiulį palikimą. Jau išsijungė. Ir žodžiu, ir savo didžiulį palikimą, mirdamas Paryžiui, paliko Vilniaus miestui. Tai buvo 1929 metais viskas atvežta universitetą, o jo palaikai yra sukapinės iš Paryžiaus. Dabar laikotarpis, kada jisai gyvena, jau grįžta į Sankt Peterburgo ir gyvena kurį laiką Varniuose pas Valančių. Čia irgi tas laikotarpis apgėvnas yra legendomis, kad jie galbūt labai nesutarė ir panašiai, bet iš tikrųjų priežastys mano, Merkio nuomonė, kitų nuomonė buvo ta, kad jo pradėjo ieškoti, kai būda įtraukė draudžiamų knygų sąrašą, o ta visas paieška prasidėjo gerokai anksčiau, aišku, jis turėjo iš Varnių pasitraukti, jis negalėjo užkrauti tokios naštos Valančiui, kaip įtariamas. Ir tada jis pasitraukė į Jaunsvirlauką, kur Jaunsvirlaukoje Smuglevičius, Pranciškus, Smuglevičius Petras, tolimas Pranciškaus Smuglevičios brolio sūnus, jis nusiperka šitą dvarą, neturi Jelgavos, dvaras yra išlikęs ir visiškai netoli Jelgavos. Ir tame dvare jis galvoja, leis lietuvišką laikraštį, pagaleivingą šią Valančios pavyzdžių, galės įsteigti kokią tai biblioteką, sukurti aplinkui save žmonės ir panašiai, kurie galėtų vykstyti kultūrinį veiklą. Buvo toksai Petro Smuglevičios tikslas, apie jį galėčiau visą paskaitą skaityti apie Petro Smuglevičių, bet čia būtų toliau. Žodžiu, jie pabuvo 5 metus maždaug ir tame dvare gyveno Simonas Daukantas ir Mikalojus Akelaitis. Ilgą laiką Mikalojus Akelaitis vėliau dalyvavo sukilime, praktiškai užnemunė jam, galima sakyti, ir vadovavo. Ir paskui taip pat jo gyvenimas baigėsi Prancūzijoje. Tai vat, ir lankosi netgi 4 būsimo sukilimo dalyviai. Dabar atkreipsiu dėmesį vieną dalyką, į ką tikrai faktiškai tai yra labai didelis stebuklas. Rankosi daug studentų užvažinėja, kurie mokosi Tartu universitete. Tai va Tartu universitete tuo metu studijavo Eduardas Jokūbas Daukša, laikomas mūsų meilės lyrikos pradininkų, jo vėliau žinoma, poetas, labai charizmatiška asmenybė, turėjęs daug bičiulių, panašiai draugų. Ir štai 1858 metais, kai dar toli iki sukilimo, jau jis bręsta, bet dar toli iki tų visų veiklų, jisai rašo savo draugui, kuris persikėlė studijuoti į Karaliaučių, jis rašo eilėraštį. Aš pasituosiu keletą stulpelių. 1858 metai. Vėliau mano mielas, brangus Antanai, kai sukilimo šūkis nuskambės, ne Maskvos, ne Lenkijos vardu, bet Lietuvos vardu būk sukilėlių gretose. Tai ko gero pirmas paminėjimas, kaip atskiro žydinio būtent Lietuvos, 1858 metais. Vėliau jis pats dalyvavo sukilime, buvo nuteistas, 10-12 metų buvo Sibirė, paskui buvo leista grįžti į Lietuvą, tai jis Valkan žodžiu rašė lėrašius, praktiškai neturėjo kur prisiglausti ir Biržų regione mirė.
sukilimo dalyvis. Dar dalyvavo keli būsimi dalininkai, kurie, žodžiu, ten lankėsi. Nu, žodžiu, 4 būsimo sukilimo dalyviai. Tai va, sanktai čia yra. Va, viršelis yra bylos, žodžiu. Na ir čia jau užrašytos kai kurios dainos. Čia pats paskutinis jau yra laikotarpis Sankt Peterburgo. Žodžiu, va čia va būtų laikotarpis Sankt Peterburgo. Bet čia yra pačiame paskutinėje, va matosi jo rankrašiai kai kurie. Nu ir va ta asmenybė Eduardas Volteris. Tai Sankt Peterburgo universiteto profesorius, jis gyveno netoli universiteto jis gyveno ir pasirinkdavosi visi lietuviai, kurie tuo metu būdavo Sankt Peterburge arba atvykdavo. Tai čia ir Vaičaitis, ir Valdemaras Augustinas, ir daugybė dailininkų, visi, aš savo knygoje esu paskelbiu sąrašo, kurie pasilankėsi per 4 metus, visi pasilankydavosi. Ir jis pirmasis surado Daukanto rankrašius, pirmasis nustatė, kad darbai senovės lietuvių ir žemaičių yra Daukanto rašyva. Na ir jisai pirmasis apie rašį užsienio spaudoj ir visi žmonės, kurie pasilankydavosi, jie visi vienai per kitai buvo susiję su Daukantu. Tai va, čia paskutinis, taip sakant, stendas, čia davai Volterio rašyba. Volteris buvo latvis, paskui jisai 1918 metais iš Rusijos pabėgo, pavyko jam pabėgti, jisai kurį laiką buvo Vilniuje steigė biblioteką Mažvydo dabartinę, kurį laiką buvo pirmasis ten, o paskui po to jisai, žodžiu, jį pakvietė Kauną, buvo Kauno universiteto profesorius, mirė 1940 metais ir buvo palaidotas Kauno ramybės, kur yra vietovės senosios kapinės, kapės neišimtas, vienas iš garsiausių profesorių. Čia vat Lietuvos istorija, tai vat tie studentai, kurie pasilaikydavo, perrašinėdavo lankrašius ir Amerikoje buvo išleista pavadinimo Lietuvos istorija. Bet iš tikrųjų čia yra žemaičių istorija, ne Lietuvos. Šitie du veikalai, 1823 ir 1827 metais. Nu, čia mes Rygos laikotarpį tik nematė. Ką? Ne papylė. Daukantas taip papylė. Tai vat papylėje, jisai mirė, papylė ant kalnelio palaidotas, čia buvo pastatytas antkapinis paminklas, o čia yra paminklo yra jo pašventinimas papyliai. 1930 metais vienas iš pačių gražiausių paminklų papylės miestelį. O čia antkapinis paminklas, raudonio darbas, kuris ir dabar tebėra. Jo, ir čia vat kas statė paminklą. Čia vat grybas yra, tai čia visi fotografuodavo stiprėjo skulptūras ir panašiai, nu vat vyko tokie visokie, kaip nedidelį renginį. Nu tai jeigu taip kalbant, čia būtų galima ir daugiau apie ką papasakoti, bet, nu žodžiu, jeigu norėsite, kvieskit mane, aš atvyksiu į kur nors, kadangi visą tą iš turi ekrane, tai nebūtinai šitie stendai, galima tiesiog iš ekrano papasakoti.